Apie pasaulio problemas galima dainuoti ir štai šitaip ramiai ir gražiai, nebūtina nei rėkti, nei laidytis žaibais. Kiek melo su Spiders Web pratęsė šio šeštadienio laidaraštį, 6 minutės lieka iki 6:30. Primenu adresą, kuriuo galite mums rašyti, jeigu norite pasiklausyti mėgstamų atlikėjų dainų ar perduoti kam nors sveikinimą. Laidaraštis etapliusas.fm jums yra mūsų adresas. Tiems, kurie nori paskambinti, telefono numeris yra štai toksai, 270-555-55. Netrukus klausysimės legendinės Smokey ir jų dainos Smok Carol. Šį kūrinį aš grojau ponui Sereikai, svartėjančiu gimtadienį jūs sveikina draugai. Taip pat šios dainos pasiklausyti norėtų ir Alvydas, kuris laukia svečių, matyt bus Alius. Thank you.